Tai ką, rytas prasideda lietuviška malda? Situacija kartojasi tik po 3 mėnesių. Kur pradėjom, tai ir pabaigs? Nu, atasikiu, žvaigiu tokį gerą dengimų kaks. Viskas, rytinė valda pabaigta, trojacija neblogai krito, o vakar, kol žaidėme šachmatais, tai Vilija viską man išplovė, viską iškraustė, viską išdžiovino, žodžiu, viskas čiki-piki, nerealiai. Tai dabar, ką man reikia padaryti, reikia viską susipakuoti, susidėti taip, kad būtų kuo mažiau tašių. Kad viską patogiai greitai fūrą sumest antradienį. Baigėsi viskas ir krautis. Eina į pabaigą. Nu jo, daiktų daiktelių yra. Gerai į darbus. Čia man labai daug nukrito papildomo darbo, kurį būčiau daręs Lietuvoj. Viską plaudžia vint ir panašiai. Dabar tik reiks sausai viską susipakuoti. Hvala, smakke dag. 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 Nu va, po tiek laiko atsivertė sėdynė. Mirkų negalim pamiršti. Jo, tu surinksim mirkus. Žodžiu, važiuojam prie žiūriuko. Vyrai užsimanė paplaukėti. Ir jūs mane paplaukėte, gerai, paplaukėsim. Ne, gerai. Kaip senais laikais. Kaip senais laikais. Stabiliai stovė, gerai. Viskas, pakrauta. Pasipriešinimo neturi jokio didelio. Turi, vis tiek. Paskui, kai prie ežerą apversim, ją pažiūrėsim dugną. O čia aurimai taip turi būti, ar čia jau buvo? Linkė, jo. Čia jau buvo. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we
know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Nu, vyrai. Tai ką? Įreikti, atsisveikinam už 4 mėnesių 120 dienų kelionėje Bavarijos jūrą. Įsiaujama, 120 dienų Bavarą pristatysim į Kauną. Sutiksim blėkiai. Su rekordinė baidarė. Mašina stovi parkuose. Gerai, tvarkia. Mašina rakta iki šitam spinelį. Nu, vyrai, sėkmės. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any sleep. Hear the crickets, see the moon. Side by side and through, no limit to what we can do. Nu, išplaukė vyrai. Man tai žiauriai smagi atrakcija, kad aš galiu taip juos pafilmuoti su dronu nuo kranto savo ramiai, nes kaip pat cirkluoji baidarę. Ir reikia filmuoti, tai, nu, yra reikalų, tą droną pasikelti, žiūri, ar tas dronas nepabėgo, ar sekimo funkcija veikia ir panašiai. O dabar ką, čianais ant krantelio darai ką nori, aplinkui skraidai kokiais nori ir tik tais rakursais, lafa. Filmuotų irgi smagu pabūti. Ant kalno mūrai, joja lietuviai, ant kalno mūrai. Joja lietuviai, joja, joja lietuvaičiai, neša, neša vainikaitį, vainika rūtų, vainika rūtų. Kai man tu dainavai, dabar aš taip tau. Wow! 120 dienų. 120 minučių. Dėkui tau. Kaip sekėsi? O, pirmi, taip, pirmi metrai buvo viski, žinai, šikna, kad intraukim, kad... Rimutės labai bijojo. A, bet jinai stabili. Stabili, brutaliai. Bele, kaip stabili. Žinai, tas laivas užbangavo viski. Skal pagavome. Kaip irklavimas. Paskiau piskis susiritmavo, žaio, viens, du. Jau kaip komanda. Jo. Saulius biskį ir kluoja tokiais trumpais kapuojais. Tai ma biskį reikėdavo taikyti. Nuliuks. Žingsnis nelabai. Jek įsirengėm, išplakėm su meksukas, grįžom be meksukas. Aplink savo avarijų. A. Po tiltai. Paskraidžiau su dronu aplink jūs, biškį. Čia tai negalima pažeisti, čia ant tiek. Nu va. Bet žinai, koks skirtumas, priekį yra, gale nėra dumblių. Jo, nes galas... Jau kažką matyti skleidžia, žinai, juos. Nu jo, jo, jo. Bet tai kaip, režimų tokių gilių. Jo. Aina savo, kiek jinai matė. O kai aš ją nušvitrinau prieš kelionę,
blizgėjo net. Rankas lydo. Oho, čia kokia gilus. Čia jau rimta. Ir net nežinai, kurioje vietoj, per kur ir kada tas tu padarei tą įbrėžimą. Čia kraujas kažkieno. Šamo dunojus. Nesuprasi. Geras. Čia irgi va skausmingai žiūrėkus. Ryžys. Gel, čia. Geras, ne? Čia rimtas. Įbrėžimas irgi. Nu ką, per kalnus ir uolas. Per, tai jo, tai to prasme, kiek aš per akmenų, kiek pratasiau ją užtvankų, visko. Visko jinai matė. Nuo minkščiausio dumblo iki kiečiausios atbrailos uolienos. Jo, nu bet taip ir turėjo čia būti. Neišlaikys juk. Čia toksai irgi. Žinai, ne sportinė baidarė, kur pro tokį vandenuką praplaukė, tai ten jau gali ir vaškuoti ją. O čia tas vaškas tai per dieną. Nuo pusės salos, tai du su tom gimbietės, nes tais tokiais plačiais irglais, kur jo. Sportinė. Jo, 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 žinau. Tai šitą tai aš nevalysiu, galvoju. Paliksiu tą dumblą. Čia autentika. Čia, žinai, čia visų darbų... Pasekmės. Jo, kad nežinau, kad čia pavadinus. Bet taip gražiai nušviesėjo. Vup. Jo. Tai va, bičiuliai, taip mano baidarytė po 121 dienos, nes ir Saulius su Rimu prisidėjo prie pribraižimų. Ne, jūs čia labai gražiai įsimėtėt į vandenį, tai neturėjo įtakos. Čia didžiausia įtaka tai buvo va, pirmos dvi savaitės Vokietijoje. O paskui tai viskas ramiai gan. Ką, siekis ramybėj. Kitiems jūsų kartai va dabar, kas nuomostis iš pipiro baidarės, tai va šitą baidarį jūs galėsite išsinuomot, praplaukti, žodžiu, viskas čiki-piki. Vyrai paplaukėjo, dabar atvarėm į baseiną. Ei, kur tu kelias lampą? Varysim pasimaudyti, pagaruoti į pirtelę. Bus gerai. Eina savo, visur tušė, jokių žmonių. Visur tušė, jokių žmonių. Gali nuogas nusireikti. Nuogas. Kai vaizdelis, ką? Kai lapa. Ruonis. Eina savo. Žiauriai gerai. Kur daiktus padėjai? Kur padėjai daiktus? Čia mūsų? Jo, mes nuo asperianką užėsim. Parkelė. Pala, deduos gaupraškio ant galvos. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Jau bangas? Nu ką, turbūt pasilinksinam tarp bangų. Varom į čiuožyklą. Nu... Tuoj. Žalia. Let's go fucking go! Go, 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 go!
greičio vien džiūvo. Eina savo, kai vežlyk. Maudėm, pasipirtinom, cigavom, sumontavau vlogą, polsėlis, daiktai dar, aplinkui visur, reikės pakuoti dar, bet ir to jau tokia laisvesnė diena, nes jau Saulius Rimas dirba, vaikams mokyklos, bet dar su Irvinu pakaposim pleisteką, toks planas rytoj, tai bus truputį išsijungimas iš vienos realybės ir įsijungimas į kitą realybę. Nesimu, kada žaidžiuosiu Xbox arba PlayStation. Bet ne, čia aš negėriu alaus. Čianais yra mineralinis vanduo su kriaušiam. Tai sveikata ir gerams vakaro.